Jaroslavai, esate dabar po skrydžių sesijos. Papasakokite, kaip sekasi dirbti su FTO studentais. Va, studentas labai gerai sekasi. Jie ten atvažiuoja pasiruošę, mes dabar išsidalinom jau dviem pamainom dirbom, galim sakyti, kad nereikėtų ilgai laukti. Ir paskraidom jie pakaitom, po pusę valandos maždaug skrydžiai trunka. Ir jie apsikeičia, nes pradžioje labai jiem daug labai darbo būna kabinui, pavargsta greitai žmonės. Kokius pratimus šiuo metu atlieka studentai? Jau šią savaitę jau skraidimų antroji, iš tikrųjų tai šešta skraidimų diena ir jau dabar pradėjome skraidyti ratais. Tai yra pagrindiniai dalykai, kuriuos mes mokinamės dabar, yra kilimas ir tupimas pagrindiniai faktoriai. Praeitą savaitę jau buvo mokymai tiesiai išlaikyti lėktuvą, žemėti, atlikti posūkius, o dabar tie visi dalykai sukombinuoti į vieną skrydį ir pagankamai trumpą 5 minučių. Tai labai daug veiksmų iš tikrųjų. Dabar jau antrą dieną skraidame ratu. Na ir dar skraidysime turbūt kelias dienas. Šio skrydžio metu posūkis, skrydį, išlaikant kryptį ir kursą, ir tupimas kilimas. Iš karto tačiangau. Šį kartą buvo skrydis ratu, nes jau pagrindinius lėktuvėlio valdymo principus jau mus pramokino zonų skraidimuose, o dabar skrendam ratu, pakilimas, keli posūkiai, atėjimas į tuptinę, tupimas ir tada nutūpus iš karto vėl gazą suspaudi ir vėl kyli. Ir taip vadinasi konvejerio skraidimas ir žodžiu taip kokius iki 10 kartų padarom ir tada pasilsėti ir vėl. Ir kaip studentams sekasi, ar jie geri mokiniai, ar dar yra kur tobulėti? Tai visada yra kur tobulėti, nebūna taip, kad iš karto tiesėdo žmogus ir skrenda. Skrydis jau buvo ne pirmas, iš tikrųjų jau žymiai geriau jaučiuosi nei po pirmų skrydžių, nes pirmų skrydžių su ten buvo baimė, kad tik tai pakyli, atrodo kažką padarysi ir tuo lėktuvėlis skris. Ir Oslava sakė, viskas tvarkoj, čia taip turi būti, iš tikrųjų ta baimė yra natūrali. Tačiau dabar jau po poros kartų, jau čia kiek praskridus, jau atrodo, kad jau lėktuvėlis pats skrenda, tu jį valdai ir kuo toliau, tuo sudėtingesni pratimai, ten reikia juos visus sujungti vieną. Nu ir prasideda jau valdymas, ne tik atskridimas šalia instruktoriaus. Na, visai gerai, neskaitant kelių nelabai sėkmingų tupimų. Tai visai nieko, nes buvo šoninis vėjas, tai gana sunku yra tupdyti lėktuvą. Na, bet visko yra išmokstama, tai tobulinam vis dar žinias. Pakilti kylame jau savarankiškai. Gan gerai sekasi, o leistis, na, kartais ir padeda, bet šiaip stengiamės patys leistis. Ar jaučiat baimės jausmą pas tuos jaunuosius būsimuosius pilotus? Nu, baimės tai nejaučiu, neatvažiuotų jau, nestotų pas mum mokytis turbūt, jeigu būtų jau labai baisu jam. Baisiai smagu buvo, kai tik pamačiau lėktuvą, bet nesitikėjau, kad jis bus toks mažas, nes vietas tikrai mažai jau su instruktoriumi pečiais trinėsi. Ir pats pirmas skrydis, tai buvo tiesiog super šaunus. Kai visi kiti sakė, kad oi, baisu čianai, nežinau, man tiesiog buvo laimės pilnas kelnis. Bet tie pirmieji skrydžiai jų nebaugina, jie drąsiai sėda ir valdo lėktuvėlį. Nu, pradžiai nedrąsiai, bet paskui įsidrąsina su kiekvienu kartu. O dabar tai jau drąsiai, dabar jau drąsiai. Taip natūraliai gavosi, kad aš pasirinkau aviaciją, gal jinai mane pasirinko, net nežinau. Ten išsinagrinėjau viską, nuėjau, susižinojau. Perėjau mediciną, perėjau stojamuosius, nu ir prašau, aš čia ir po poros iš tų skraidimų, kai baimė praėjo ir aš jau jaučiu, kad kuo toliau to bus geriau ir manau, kad čia jau bus tas rytis, kurioje aš pasireikšiu. O kas yra sunkiausia dirbant su jaunaisiais studentais? O, sunku man atsakyti, žinokit, sunkiausia. Daug šnekėti reikia instruktorių darbas daug šnekėti yra. O jų darbas yra klausyti ir bandyti padaryti tai, kas prašoma. Kaip sakė instruktorius, kad pirmus 20 ratų reikia normaliai pakilimą ir skridimą mokintis, o iki 50 ratų reikia normaliai ir tupimą išmokti. Jis sakė, kad 20 ratų jau skridom, tai dabar mokinsimės normaliai tupti. Nes pakilti, skristi, viskas yra tvarkoje, tačiau nusileisti dar tikrai yra kas veikti ir tikrai dar pakankamai sudėtinga. Be Jaroslavo ten, nežinau, būtų tikrai sunku. Daug yra ko mokytis, semti žinių. Žiūrėsim, kaip ateity bus. Jaroslavas geras instruktorius ir visas klaidas parodo, kaip galima lengvai ištaisyti. O ar šių skrydžių metu jau buvusių įvyko kažkokių problemų, nenumatytų situacijų, kurias reikėjo spręsti? Galbūt pradėjo pūsti šoninis vėjas ir pasimetėte šiek tiek? Šoninis vėjas būna beveik kiekvieną dieną, tai kažką reikia stengtis daryti.
Na, viskas kol kas sklandžiai, nei paukščių pasitaikė pakely, nei variklis užgeso, nieko, ten pablaškimai kelyvėjo, kurie mums atrodo neįprasti, o instruktoriui kasdieninis dalykas, tai galima sakyti, kad nieko neįprasto kol kas bent jau nebuvo. Na, pro šalį praskrydo paukščiukas, kas nėra labai malonu, manau, kiekvienam aviatoriui. Ir tupimas buvo vienas labai nevykęs, nes šonų lėktuvas lydo, šoninis vėjas, kaip minėjau. Ir gavas taip tupdžiau ant trijų taškų, trim ratais iš karto ant tako, kas nėra irgi labai gerai. O kas yra lengviausia? Kokiais momentais tas darbas būna toks malonumas? Malonumas tai būna, kai žmogus turbūt pradeda skraidyti savarankiškai. Tai va čia taip ir pajauti tą malonumą, kad darbas atliktas ir žmogus skrenda jau vienas. Na, tupdėm, atrodo 7 ar 8 kartus, tai 4 iš 6 pats tupdžiau. O kokių savybių reikia jaunam žmogui, kad jis galėtų mėginti siekti būti pilotu? O, tai labiausiai visų pirma, tai reikia noro. Reikia noro užsispyrimo, nes kelias nėra trumpas. Reikia daug įdirbti, ilgas kelias iš tikrųjų yra ir daug mokymų, mokslų. Tai užsispirti ir noro, paskui viskas kitas ateina. Supratau, kad aviacija tai man, nes pradėjo sklandyti būtent šitam aerodrome palukny ir... Kaip dabar jau čia, siekiu tolimesnių tikslų.